Padėk, viliukai. Ir viršus. Nu. Vai, du. Vai, jums ten DM'as. Aš galvoju, ką čia gero tokio. Žiūrėkit. Žiūrėkit. Sveiki, sveiki žiūrovai, sveiki. Kągi, kaip ir nelabai senai su Viliumi, vat, kuris va, čia tenais, vat, žvejojame ežere ir gaudėme gumomis ešerius. Ir tartų ešerių labai, iš tikrųjų, labai buvo faina žvejyba, nu, kad pasitaikė lydekų ir pasitaikė, nu, gan tikrai geras egzempliorius, 95 cm. O didelė šeriai pabėgo. Nu ir mes ką? Kažkaip supranti, savaitėj prabėgo, sakau, nu tai reikia bandyti vėl. Ir. Vėl mes, vat, kaip matot, vat, ežeriukė. Tame pačiame ežeriukė, kol kas nesakome, kur nenorim išduoti, nes tikrai nedidelis ir nenorim pasakot, kur čia mes esam. Bet jisai mums patiko. Nu, tai tik gal pasakysim. Esmė dabar kokia. Tikslas ežerys. Su guminuku. Ne kažkokie mandrumai. Ir dabar va, vėliuks jau ten bando sujungti visokius pirčindaliokus. Esmė yra kokia. Ką žiūrėjot mūsų laidą prieš šią, kurią dabar matote, tai va čia, vat kampe kažkur išvysite prieš tai laidos nuorodą buvusią. O mes pagavom, sakau, neblogai, tada didelė šeriai pabėgo, nu ką darysi. Iš pradžių buvom nusiminę, paskui džiaugiamės. Ir ką mes norim dabar papasakoti? Praeitą kartą pamiršom. Gaunasi kaip? Vat ir Viliu iš tikrųjų jungsim į šitą pokalbį. Kaip ieškoti to didžiojo ešerio? Jo galima ieškoti, nu kaip? Ant kalniuko, nuo kalniuko. Kaip sakoma, visur galima ieškoti, bet yra svarbi taisyklė kokia. Ir mes su Viliu mes esam pastebėję ne pirmą kartą, kad jeigu jūs išgirdote, kad pavyzdžiui, rugsėjo mėnesį, 15 dieną, pirmą valandą kažkas tais kažkokioj įlankoj pagavo kilogramą ešerį, tada Viliu, ką reiškia? Sekančią dieną tikėtina, kad jis ten vėl atsiras. Va, ką mes norim pasakyti, nes esmė, žinokit, klausykit, sekit informaciją, nes jeigu ešerys išėjo tam tikru metu, tam tikroj vietoj, labai galimas atvejis, kad ir kitą dieną, ir sekančią dieną, jisai, nu, ne tą pačią minutę, bet maždaug valandos tam laikotarpį, toje vietoje jis gali pasirodyti, bet tą mėnesį. Nemaišykim pavasario su rudeniu ir su žiema. Tai va, tokios fotokelės. Ir didžiųjų ešerių gaudimas yra gan iš tikrųjų įdomus, nes jie dideliais būriais ateina, pasimaitina tam tikroje vietoje, vėl išeina. Jie turi savo mėgiamas vietas, jie tikrai taip yra ir mes tai esam pasėbėję ir čia yra, mes ne vėl tai darom. O stovėt gali ir po vieną. Gali. Jo, jie gali ateiti būreis maitintis, bet stovėti jie gali po vieną įsibastyti. Aš tikrųjų, praeitą kartą žiūrėk, kad turėjom kėdimų. Ai, tu dabar dar atsimenu. Nebuvo, kad ten jie labai susibūrėvė. Vienas, kitur vėl porą gal maks. Bet vieta reiškiasi, kur prieš tai buvo kažkada pagauta ir taip turėjo. Tai va. Taškai dirba. Taškos vatos reikia tikrinti tam tikru metu, nes yra rytiniai taškai, yra vakariniai. Yra pietiniai ir tai, žinokit, tai veikia, taip yra. Kažkada papasakosim, net mes pasiliksim tą teoriją žiemą. Aš įsivaizduoju, kaip ešerys gyvena. Nu, mažiuko. Esam nemažai prisiskaitę visokių rusų ten knygų. Senovė ir nebuvo angliškų, buvo tik rusiškos. Ir iš tėvų prisiklausė ir taip toliau ir apskritai. Iš daug ko prisiklausė esam. Ir ta, iš tikrųjų, teorija, jinai veikia. Ir negaliu sakyti, kad neveikia. Net ir, nu, dabar ką papasakom, tai veikia, bet sakau, veikia labai skirtingai kiekvienais metų laikais, pavyzdžiui, vasarą ant kalno gaudosi, žiemą jinai gaudosi, tas ešerys duobėjai, kitoj vietoj, kitom ešeriai jisai gaudosi ant šlaito, taip toliau ir panašiai. Kad toliau, ką mes čia dar padarėm? Ai, praeitą kartą mums sudirbo, tuoj paprašysiu, viškai perdėsim kamerą. Greit dar parodysiu, kas sudirbo. Aš kaip beprotis prisipirkau visą gamą, tos spalvos. Visi taip daro, čia yra normalu. O šiandien, aišku, dirbti kitą spalvą.
ir aš tą visą savo, ką prisirinkau, paliksiu kur, kitiem metam, turbūt arba kitam ežerui. Nu nesakykit, žinau, kad jūs taip nedarot. Pasakė kažkas, ant žalio guminuko, ten motor pepper, ten kažkokio oil, pagavome šerių. Ir ką mes darom, bėgam, prisiperkam visų modelių, visko atvarom ir va tokį va gražų. Nekim. A, va tokį. O dabar šiandien kaip man gintariuko. Ką darom? Ir vėl bėgam, įperkam man gintariuko. Tuoj parodysiu, ką nusipirkau ir iš tikrųjų lėksim, bandysim tuos taškelius. Tai va, žiūrėkit, ką aš čia prisipirkau ir parodysiu, ką praeitą kartą ant kokybo. Ir tada varom, žiūrėsim, ką pagausim. Nu, pagausim, nepagausim iš tikrųjų, ne? Ai, dar buvo mintis, ką? Lydekųgi. Tokia buvo mintis. Varom ešriuskų, gal lydekų. Gal ešrių, gal lydekų, bet aš tai pagalvoju. Gaudam ešerį, nu, tik atkimba labai gerai tos lydekus. Tikrai papuola, iš tikrųjų gražių. Gal kada nors sudarniuosi mane? Dabar ešerys. Ešeristai, va, tu pasakyti, ešeristai gaudyti lydeką, aha. Va taip ir bus. Gerai, tu persiksim kamerą ir pabandau greit parodyti ir bandysim žiūrėti. Gausis, nes gaus matysim. Iš tikrųjų. Oras tai yra. Fantastika. O kaip ir sakiau, prisiperkam visko ko ant to kokybo. Tai visų pirma spalva. Tai yra spalvytė, nu, matom, žalia, bet tai... Kaip jinai čia va, motor oil pepper. Praeitą kartą pagavom ir lydeką, iš kurių pagavom, tu išimsiu, parodysiu. Kai durnius, nu taip nedarydavau, nu pribėgau, prisipirkau, karočią kalną. Nu va, va šitas palgytė jinai tokia. Bet jinai, žinokit, aš pasakysiu, jinai veikianti, jinai ir Simono iš mūsų klubo, čia jisai ją ir atrado. Aš taip skaitai norėjau išmest praeitais metais šitas numas, sakau, kad čia nieko nepagauni. Bet yra ežerų, kur jinai tikrai prarauna ir šiandieną skup prisipirkau, nu ne šiandieną prisipirkau, bet atsivežiau jau į žalybą, daug aš jau. Ir man atrodo, kad čia bus gerai. Atsivežiau va ir Buffy, ir Flita, ir Ripa. Kiek aš šitų pagelių. Va, dar šitą radau, dar šrimpą, dar iš senų laikų. Praeitą kartą man nukando. Bračiai, praeitą kartą nukando. Ai, dar ką turiu, žiūrėkit. Tas pas ušėdas, bet tai yra Violet Blue. Tai Audrius Unikas, tau likėjimui. Mačiau paskutinį turi, jeigu reiks skambink, atsiūsiu. Pusę. Visų ne, pusę atsiūsiu. Likėjimui nuo FSA klubo. Ir dar pasiėmiau baltus. Nu, baltas visą laiką kartais praraunu. Nu, iš tikrųjų, tai geras vilioklis. Visos žuvytės kaip baltų. Tai va, tiek šiandieną. Guminukų palauksim, žvėjosim. Ir man atrodo, bus gerai. Pirmi metimai ir pirmi traukimai. Ai, tu kažkur įsivyniauji. Va, duplėtito. Opa. Va, žiūrėkit. Viškai pakel. Nu ką. Ir va, žiūrėkit, kas dirba. Pas jį dirba irgi, vat. Bet ir vat spalva, ne? Pas tave gintariukas. Pas mane, va, ušėdas. Ušėdas, sakau, motor pepper oil. Jau matėt, ką aš pasakojau, kas čia per gumas. Tuo mes pasidarysim gražią nuotrauką. Tik aš pabučiuoju štus. Opa. Opa. Gražiai, vienas, du, trys. Opa. Duokia, dakar. Gerai, pirmi šitokie dalykai. Mes šiaip net be rinkaro pradėjom. O, žiūrėk, net nemačiau viršaus. O, na, koks perėstas. Vilis va užmetė tuibas. Iš tikrųjų, radome ešerį ir pakilęs. Va, jau. Buvo? Bet leidžiantis, sakau, leidžiantis. Buvo nusileidžiantis. Aš tai trauksiu, va, tai va. Aš šiandien sugalvojau gaudyti vidurėjimų sluoksnį. Betimą, leidžiantis. Nu, smagu, smagu. Neleido minkro tam, kad rado mešį, nenorėjom pabaidyti. O čia taip ramus kampukas. O čia toks va išplaukus, smagi vietelė. Tikrai ramus kampukas. O Vilis turėjo kibimu, aš ne. Tai smagiausia, kad reiškia spalva veikia, viskas gerai. Čia žinai, o šerys, jinai tokios žuvis, jinai magriuojant, jinai ateina, nueina, ateina, nueina.
Aš gal biškį nedaviau tiek nusileist, kiek reikėtų duoti. Bet pradžia smagiai, jau visi laimingi. Apsižuinę rankas. Jo. Apsižuinę rankas. Man du kibimai buvo. Bum. Ai, antru, atsiprašau. Antru. Ai, tu antru, nu. Antru. O, tai yra man. Ai, teisingai. O aš nuo kranto padariau specialiai tris. Nu, aš ten palį krantą numečiau, kad nesiskaitytų. Jo, nu, vat, dabar kur mes stovėm kažkur, panešė mus. O pabandom atinais mes. Paskersuosim, pažiūrėsim, kas bus. Gal čia metam, tai va. Paskersuojam. Pažiūrėsim, kas ten gausia. Gali būti pabraskiai. Nu, dabar, kada atsistovėm čia, tai gal visai įdomi gausia. Eik, tai jau kali leidžiantis, įsivaizduoji? Mhm. Nu, tai gal važiuojam? Jau, ką čia reiškia, kad pirmam taškė taip kimba? Vėl prisilidė. Nu, tu jo, makaliok. Reiškiasi, kad turbūt reikia žuvauti pirmam taškė. Jo, ir niekur čia nebėgti, iš tikrųjų. O, ei, turiu, pažiūrėkit. Ir va, jums pirma, ir lydeka. Čia bus nylika. Per daug jau naima. Bet tai, kaip įdomu, nesakykit. Nedidelė, aišku, kokių 4 kilogramų tik tai. Juokauju, nu tai. Ir ant virš? Ai, ne. Ne, ant ušėduko. Ai, nu žiūrėsim, flūrikas rodo savo. Opa, viso gero. Ir dar stovi. Tuoj mes ją pagausim. Tuoj ryšiuosi biškį kabliuką. Ir sakau, šiandien pakeičiau taktiką nuo praeito karto, nes pradėjau naudoti galvakablį. Ir tų galvakablių specialiai pasiėmiau. Nes praeitą kartą buvo kaip. Praeitą kartą, kas patiko praeitą kartą, kad kibimai visi buvo grinai vidurinį vandens sluoksnį. O tas tokios man suteikė vilties ir aš dabar galvoju netgi fluorkarboną ar nesistorint reikėtų iki 0,5. Nes šiandien bus lydekų. Nu, jeigu dar vieną nukandą, susitariam taip. Jeigu dar vieną nukandą, dedu 0,5. Darysim tokį. Kaip matėt, ušėdas. Čia juokais. Nu, jisai dirba, tikrai dirba. Ir nieko mes jau piešį, mes nieko nepastatysim. Čia 7 gramai. Palauk, dabar aš kiek aš dėjau gramų, dabar galvoju. Gal 5 aš čia taip gražiai, kaip išlaviravau. O, žiūrėk, žuvis, kiek juda čia. Aš čia yra atėjusio. Va, pitakas. Gerai, nenukišiu niekur giliai. Rodysim, kaip viskas yra. Sektukas. Sektukai gurza, kaip žinot pas mus. O kodėl gurza? O todėl, kad pasakysiu paprastai. Daugas klausė, sako, yra geresnių. Nu, taip, aišku, yra geresnių. Nėra čia aukščiausios klasės sektukas, vat, kaip jūs matot, bet net ir kabliukas nėra aukščiausios klasės gurza, kai visi čia norėtų, sako, tai ką tu, Mariau, jau čia jau taip žvejojat, jau čia klubas. Nu, yra tokių žmonių, jis sako, ką jau jūs čia gaudot, jau ta prasme, taigi būtų galima. Jaugi, jau suprantat, jau čia jau rimtais kabliais japoniškais gaudyt, bet, nu taip, aišku, galima, bet aš jums pasakysiu, kada mes esam klubas, o esam klubas mėsus ir mes gaudom labai visokiom. Visokiais žvejybos būdais ir esmė yra kame, kad ir dugniniai reikia kabliukų, ir dropshotui reikia kabliukų ir spiningui, ir suprantat, ir pavyzdžiui, plavūdiniai, ir kai reikia kabliukų tikrai daug ir visokių, tai gursa yra, pykit ne pyk, bet yra vienas Lietuvoje iš daugiausiai kabliukų turinčių gamintojų. Ir tai yra paprastas pavyzdys. Jeigu man reikia dropshotinio kablio ir aš turiu važiuoti į vieną galą Vilniaus nusipirkti, reikia man fiderinio kablio, aš važiuoju į kitą galą Vilniaus nusipirkti, viskas atsirima į pinigus. Ir aš grįžtu namo nusipirkęs 10 pakelių, pavyzdžiui, skirtingų kabliukų, pasiskaičiuoju kurą ir man kosmoso kainą gaunu. Gal man geriau nuvažiuoti, ta prasme, vieną parduotuvę ir nusipirkti tiesiog gurza kabliukus ir džiaugti. Gal tą iškišu lygą bandom, aš šitą va. Nusprendėm paieškoti biškį, tai žiūrėsim, kad šiausim. Ten gal nuplausim. Dabar tokią lygumėlę praplaukėm. Senu.
tai čia pakelimas kažkoks, ne? Nu, ieškom, ieškom, ateikom. Nu, mailių yra čia, galiu prie daug. Na, aš tai sakau, vat, kai ežeras yra nedidelis ir yra duobė, iškišuliai mane visada traukia. Ir iškišuliai dar kartą, ir dar kartą iškišuliai. Vat jau ir... Opa, įdo gražus. Įdo gražus. Eik, tu pažiūrėk dar, ką jis duoda. Aš tas kokas. Tu pažiūrėk, viliukai. Ir viršus. Ai, du. Va, jums TNDM'as, aš galvoju, ką čia gero tokio. Žiūrėkit. Žiūrėkit. Vienas. Dabar lauk, davai, imam taip, tą keliu. Mano galingas pinigas. Tą keliu. O va tai, ir pažiūrėk, kokie. Tu pažiūrėk, kokie. Va, jums TNDM'as, va, Hebra, kas juokitės iš TNDM'o. Tai va, jums juokai. Po du, po du. Pažiūrėk, kai gražus. Ir flitas, ir užsiet. Ai, ne, vipa, vipa. Oi, kokie geri, bet kai jie užpuolė. Kai jie užpuolė. Nu, Hebra, pažiūrėkit. O širai atrodo viskas. Bats, bats. Ir pažiūrėkit, kas viduj. Kaip įrovės. Užsėdas. O čia vipo. Ir viskas, tas spalvavo, kur parodžiau. Taip sudaužė jie čia gražiai. Ir geruliai. Tuoj mes jūs pasifotkinsim, nes reikia būtinai, vėliau jūs paprašysiu, gal bus geras, jisai padarys nuotrauką. Va, visai išrikiuota kariauna, va, tai yra, va, va. Kas nežinot pavadinimų, tai sakau, prisipirkau, tai žiūrėk. Tai yra šeri šrimpas, vipo, vizlšedas, vizy, ušedas, pafislajus ir ušedas. Nu, čia jau Audriaus Uniko, tau linkėjimai dar kartą. Kai gražuolis išėrys, ir pažiūrėkit, koks geras. Ir anko. Eik, kairijo, supykęs. Va, anko. Ant šito daiktą nušėdo. Tuo ištrauksim, parodysim. Bet, Hebra, kadangi gaudau tendemų, jau užkibo du. Jau užkibo du broliukai. Pažiūrėkit, kokie. Traukiu, traukiu, bits vienas, sakau, Viliu, geras kažkas. Traukiu, traukiu dar. Sakau, ko šia daros, jau apie jau nebepatraukiu. Sako, taigi du, sako, žiūrėk, du. Va, kaip fain, ir nauja vieta, visai kitas taškiukas. Čia mes dar nebuvom atplaukę, tiesiog sugalvojom praplauk. Pradėsim paskui, kur viskas gerai atsikabinėjo, nes reikia žuvauti, reikia mes toliau. Bet kaip ir linkęs kotelis. Ir tyli, ir nesako, tik iš rytės išgirdau. O va, žiūrėj, irgi dubletas. Nu, nu, tuoj padėsiu, tau juos surinkti. Tavo, nu, tai palauk, turim viršų, ratata, ir turim apačią, tratata. Va, tas tendemo džiaugsmai, tu nesakyk, kai smagu su juo gaudyti. Dar kažkas sako, neverta. Viskas verta, visada verta. Gerai. Ai... Bet va, šiandien veikia flituks arba teila. Tai va, matai, va. Nu. Ir džigregas. Tai ką gali prie bendrų gal turi. Keletą šeriukų mes paimsim. O nėra gumos. Kur flitas man? Dabar nugriuvo. Ai va, į mikrofoną. Įsipainioju. Pasislėpė, galvojau. Bet tai biškį aštriau taip užvirpinau. Nu, aš irgi įtraukiu, tai taip biškį pridaviau. Vėliau šia vėl šauna. Nu, pabandysime zipą filmuot, kaip jis įvaro. Nosį ir meškerę. Ai, ir ėmė. Jo, ėmė besilė. Iš karto palinė andrukės, ne? Šai gražiai, žinot. Štai, ką norėčiau rekomenduoti visiem. Žirklutės. Atrodo paprastas, nu, nėra jos paprastas. Čia visokių tokių atkabinimų yra, bet... Kam esmė, AliExpress'e 3 euriukai, Hebra, 3 euriukai, pažiūrėkit, pintas valas, kaip jos kerpa, aš tai esu apakęs, komentaruose paskaičiau, žiūrėk, ir visa, ploniausia, pati ploniausia, čia, tik gink dieve, nekirpkit šito fluorkarbono arba, nu, kažkokio kitokio valą, iš karto čips, iš karto. Jau vieną suvariau.
įdėsiu nuorodą iš tų žirklučių, sakau, čia reklama, ne reklama, bet tikrai visiems patiks, nereiks pirkti už 20, už 30, už 40 ten tų pinigų. Va, 3 euriukai, bet patys matyt, va, žiūrėkit, galim padaryti testuką. Kaip sviesta karpa, žiūrėk. Va. Žiūrėk. A va jum. AliExpress'as. Kiniečiai ne visą laiką šūdą mano. Nu ir parvažiuoja rainiuks. Iiii, kas čia dreba. Žuolis. Jau, tu ieškosim didesnių. Bet iš tikrųjų džiaugina, kad tas kibimas nesibaigiantis. Važiuoja kebra. Liuks. Matau, šiandien bus traukimų daug. Daug traukimų. Ten viršau. Nu, bet nedidukai. Bėgsim gal. Ieškosim didesnio. Pačia mano kirsta irgi. Ieškosim didesnio, pačia nudaužta. Ieškosim didesnių. Tarp beržų, tu mane prisimink. Kažkas įdomesnė. Ai, tu šiai du ešeriai. Ešeriai ir geruliai. Ir geruliai. Eik tu namus, tu pažiūrėj. Bažiūrėk, kokie. Tu pažiūrėj. Imk ranką šitą. Šitą ranką. Čia zdaravė, baigsiai. O apačia tai jau šitą ranką, o jau apatinį jau susatkeli. O va jau ir nieką nėra. Uik, tu vėl ten demas. Bet šiandien man tas pati dupletukai kapiulį. Važiūrėk, kokie. Kokie dupletai. Va. Tai ką tu čia? Apie ką aš nekėt? Ir žiūrėk, bafis. Bafis. Stambuolis. Nedickas, bet stambuolis. Bet va, radom ir iškart važiuoju vienas po kitą. Žiūrėk, kažkokia spalva, bet atrodo iškiai kitokia, kažkoks ir dėsnė. Žiūrėk, ant mažiukų. Šutelė koks išlint. Atlaugės iš kitur. Gerulis, ne. Įrodymas. Gumenukai visai gerai. Net nesakysiu kokie, net nenori išduoti iš tikrųjų. Nenori. Komercinė paslaptis yra iš tikrųjų. Bet tai, nu kurgi va. Aparatas. Žiūrėkit, koks gražuolis. Iš komercinės paslapties. Eik. Šitas didelis, tai šitą paleisim. Įma mažesnius. Aikai. Papasakok visiems, kad kimba. Ką reikia valgyti, papasakok. Ir kad paleidžia. Jo, čia buvo fainai. Smak, smak, susmėgė vėl. Gerai, nu bandom turėjom mes. Ir vėl iš ten patinai. Bet kaip gražiai paėm. Atrodo ir nedidukė, žinai, bet... Nu, kaip udarytis dar, nesdraskyk, nesdraskyk. Nu, ateik, ateik, gražiai, nes atkabinsi, nu, mielka esi, nu, baig. Kuo mažesnė, tuo piektesnė, grinai kai vėlius. Nors jis už mane aukštesnis, atsiprašau. Čia aš turėjau atvišėjai pasakyti. Džiagregi auks. Atsiprašau. Va, reikia... supagavusi, žinai. Lau, kad ja. Ir kai tau, ir man, toj pačioj vietoj, nes mes panašiai traukiam. Bet ne dickas. Už vadėgos gal. Davai, gal tu biškį greičiau jau vaikiu, čia neslai. O gal ir dar nieko? Žiūrė, dar biškį bandą įsikūti įrodinti. Oi, normalu. Visi šeryt. Normalu, aš čia damai vausiu.
O. Net fotkės nesgavo. Nu, mano toks. Ką, žiek ant ko? Ant bafį, o skau uždėjau šitą bafį. Vėžys, kaip davė ir jo, matai. Ten dar ant tokio kablio dar atsikabinti sugebėjo. Nu, dar kaip pradės laris, tai nieko žiūriu. Va, va, tu gerai įmėtė, kur man kibu. Aš čia ir buvau užmėti. Va, šitai kažkai. Bet paėmė abiem kartu. Aš matau. Paėmė, matė, abiem kartu. Nu. Kažkur čia per vidurį. Tavo atitrūko. Ir man atitrūko. Nu, va, va, da, čia žinai, kaip pastatyta. Jo, jo, aš dar dešniau mačiau gal. Motorgaidas toks įstėjo laiko pakeitam. O ant virvės, va, amplitudė yra. Nu, ir sakioja tą valtį. Realiai, kai išmesdamas turi plus minus bent pasižiūrėti, nu, jau taip į krantą, ko? Nu. Taip stovi. Čia tai vapsie. Net nespurdo. Net spurdėti jau jam atsibodo. O. Ai, nieko. Nu, pažiūrėjo. Da, da. Sakau, į kitų šiandien. Nu. Bambolėjau. Bambolėjau. Kas tai pakybo? Gal dar nieko, nu. Gražesnis, nu, normalu. Normalybė, kaip sakome, man. Jau, flėtas. Pakeičiau. Bafį šmafį. Ant flėto. Gražuolis. Nu, tokį tučiant. Argi būtina buvo išspurdėti. O, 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 o. Vako, mes ir laukiam. Jis jau lygą, ko ne, jis taip pradėjo, ai. Nu, taip gerai, mai. Bet ne, aš jau visiškai. O, kad tai gerai. Šerys, šerys. Didieji, sako, tik du. Du. Ir pažiūrėk, kokie. Tu jų pakelt negali, už tai negali. Bet tai... Baisiliniai. Davai, pafilmus, va čia geras tandemas. Kiek šiandien tandemų jau? Jau nemažai. Esim šitą. Turim, kai mes jums turim, ane? To. Paimt į rankas tą būdą kaip nors. Gerai, atroni. Bet kaip bratkės, ne? Ir paėmė savo... Vajam ir tandem. Kaip gerai. Vienu metimu, kaip sakoma. Du geruliai. Nu ką, padėt laikyti. Nežinai, kurį dabar atkabinti. Gerai. Barzdosiai. Jau, tai. Tai geriausiai ešeriai. Ir guliai, jie tokie, kai žinotų, kad jie čia fotkinasi. Bum. Nu, tavo jau mažytis kabliukas. Tai įsisėgė, tai. Nei nukrapštysi. Guma nenori sakleisi. Palauk daug, jie, jie. Užkabinsiu už apačio. Op. Nu, šitą.
Dar ne te, bet bus te. Ir ta yra prarijęs. Čia tai apsitkė, tai jis aišiai įsikabinė. Na, gražuoliai. Bet garažus, šitai gerai. Jau, jau. Verti paleidimo. Va. Didelius paleidžiam. Tegu auga dar didesnė. Ai, gerai. Gerai. Va, čia tai riebiai uždaužė. Jo, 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 ir ešerys, ešerys. Taip tu gerolė. Kokie žvėrys pradėjo. Čia, žinau, bus trečias brolis. Ir ant flėto. Nu, ano aukštai, pažiūrė. Bratkė, nu, iš trečias. Ir prarėjo visą masalą. Visiškai analogiškai. Tai va. Va, ir va, pasiteisino tas, kad toj vietoj grįžta tas išarys vis tiek. Žiūrėk, visą dieną nebuvo, vis tiek vakariais jie atitėjo. Nu va, žaliųjų armija. Vienas su nuplėštu uodegėlį. Kitas su veidu nudraskytu. Vienu žodžiu. Padaužė šeriukai. Ne kasmetimą, bet tikrai buvo labai smagiai. Ir gerų kibimų, nes dupletų tai tikrai nemažai šiandien. Fainiai. Va, irgi ūsų nukastu. Tuo reikės dėtis kaip praeitą kartą ant galvos lemputės. Bandysim naktinius ešerius gaudyti. Dabar dar tokia prietėma ar kibimų yra. Ar pasiteisino tas mūsų spėjimas, kad tą pačią valandą, tą pačią vietą, tą pačią laiką, tą patį mėnesį galite rasti ešerį, nes kartojasi antrą savaitę ir jis išeina kaip laikrodis. Drimtai, vat, pusę valandos bėgiai, jis vis tiek čia ateina, visą dieną plaukiam, nėra. Man vakaro bumt ir žiūrėk išlindo. Gerai, dar bandom jėtom, žiūrėsim, kas čia gausis. Gal dar ką nors įkirsim, tai nufilmuosim. Tik užrėti. Gerai. Petai iš visą kaužtus. Sutems jau. Ir va. Oi, dar nelabai kyla. Petai gerai. Jau skaityta iš visų galų, ne? Ar ne du tik pažinu. Oi, geras. Didžiausias. Opa. Va, čia jau riebolis. O, jau riebolis. Geras. Ei, vis tiek žiūrėk, duok tą anu vakarinio. Nu. Bet iš vis prisispaudęs, ne? Čia va gražu. Va, jau čia jau balkė auks. Čia gera. O, storulis. Čia gerolis. Pas didžiausias kolkas. O. Dar pėdėsiu. Jie. Trim. 33. Tai jau geras to kurto. Jau. 33. Nu gražuos. Ale tamsu. Tik purslai pasmatė. Kėbo. Tunamas. Bet kai gerai mėnulis atrodo. Geras vaizdas. Meškerė mėnulis. Ir tas vandu, palauk, iš čia reikia. Ei, kokia nuotrauka gera. Naktinė. Va tai va, išlindo mėnulį, sakėm, būsim per naktį turbūt. Iš tikrųjų, kemba širiai rėti, bet kai kalą geri. Saukia vyrai namo. Naktį. Bet dar sakė, gal kur sustosim dėlis. Jis dar nevaizduos, sakė, gal dar viškai kur sustosim.
Čia visų donkiam žmonės namo išvarė, mes dar suspininkai dar visų stojom. Va taip, va. Mes nepasiduodam. Gerai, dar plaukiam. Švečia menulis, švečia gražiai, švečia taip geltonai, labai, labai, stipriai. Kuro čia varom jau kaip menuliai patys. Bandysim dar menulio šviesoje surasti žuvį. Jeigu rasim simbolių, dar vis tiek pramėsim, nes plaukiam iki kranto. Tai va. Naktinis spiningavimas. Vis tiek dar sustojom biškį pastovėti. Gal dar radom kažką pakilusio žuvies. Sakom, gal dar ant virpesių gal tau susigūnės. Taip pat ir guminukas pats tik įskleidžia visokius virpesius. Gauriukų pridėta. Kojytės visokia. Panašu, kad po paskutinį metimą ir namo. Maris. O ten padarys. Dalekur. Nu, lauksim, kad nuskestų. Pradžyginsim. Buvo kvyla? Ašarus pavaikia mailių. Naktiu. Ot naktį baldas, na? Bet va vis tiek, su temas tas didžiausiai. Bet rimtai atėjai didžiausiai išeina, ne? Bet čia gal ne visuose ežeruose. Šitam tai taip įdomiai. Ir nuėjo naktį. Mėnulis, važiuok, kiek išlindęs. Ešerys aktyvėjo. Jau tikrai prieš vakarą didėjo. Jas. Žvėryba baigta. Tai va. Biškį sutemo labai greitai, tai nespėjau nufilmuoti pabaigos prie ežero. Tai skanaus visiems. Nusipirkom, sustojom degaliniai. Kol valgom, sakom, papliurpsim biškį. Neilgai, nu ką, apie bendrą žvėrybą. Man tai žiauriai patiko. Šai smagumo. Tikrai gerai. Tikrai pagavom. Ir kaip praeitą kartą nuėjo didėjai, tai šiandien taip nelabai jam taip sekės. Bet nebuvo tokių baisių didelių. Bet gražių tikrai pavyzdžių. Gražių. Va, patiko. Ir jau ešerys, jau rudenėlis, jau vis. Jau, bet dar nėra daug būrių didelių. Bet jau, pabiškį, jau 3, 2. Va, taip ir buvo visą dieną šiandien. Užplaukė 2-3 ir juos reikia gaudyti. Nes taip jau... Taip jau yra, kad jie, bet jau jie vis tiek būriuosis. O kas dirbo, kaip matėt, visom filme? Tandemas, po 2 ešerys traukė, tai tikrai gerai. Va, lydeko šiandien kažkaip nedaužė, net keista. Nu, keletą buvo, bet nedaug. Tikrai nebuvo didelių kažkaip kibimų, nebuvo visiškai išėjimų. O tai visur ką? Mailių pamatom, pasidraskam, plaukiam ir gaudom. Spalva ta pati. Vietos tos pačios. Jo, bet kas įdomu, tai spalva ta pati, tikrai spalva ta pati. Suveikė, o tas labai patiko, nes daug ežere dažnai būna, kad viena dirba, o paskui kitą dieną kita, prisipirka guminukų, žiūrėk, kad parai dar trečia, ir tik tai dedi guminukų kalną ir nepanaudoja, o šiandien va. Prisivežiau ir neprašojau tą spalvą, kur praeitą kartą ir geras, ir jėmė ant visų. Tik modelį keitis, spalvotę patį ir tas ir patiko. Vieną modelį nebe kimba, kitą uždėti ant to kimba. Ant kito mažiau kimba, vėl uždėti kimba ant kito. Tai va. Gerai. Nežinau, ką aš jau daugiau palinkėsiu. Ačiū, kad žiūrėjot. Pasakysiu jo, iki sekančių kartų. Nežinau, kažką žvėjosim, tai tą ir nufilmuosim. Dar nežinom ką. Bet varysim į kažkokį kitą turbūt ežerą gaudysim. Bet kad ešerių varysim, tai tikrai dar varysim. Čia rudenėlis prasidėjo. Pasiutpolkė dar tik įsidėjo. Darbos, gerų. Dabar čia yra taip, bet irgi buvo smagu. Tai viso gero visiems. Ir pasimatysim kitose laidose. Prenumeruokit kanalą vieną žodžią. Nu, tik irgi jums gaila.
Argi nenorite matyti gerų šešerinių laivų? Taip, dar bus, pats prenuosit ir gausit, o taip pražiapsosit. Gerai, čiau. Sakau, kad čia dar. Va, kas man užkibo žulinėlis. Jo, patempė. Išnešė mus iš vietos.